Pasaka mažiesiems. Vytautas V. Landsbergis. Dominykas dvasių karalystėje. Antra dalis. Kinkuodamas paupiu, Dominykas išgirdo linksmus vaikiškus balsus. O kasgi čia? Pasuko galvą, mato. Anapus upelio laigo du balti maži arkliukai, vaikosi vienas kitą. Arklys geriausiai žiūri. Vojetų, jiegi žaidžia pakilę virš žemės. Gal jie besvoriai? Ei, varlės, ar jūs nieko nematot, negirdit? Paklausė sunerimęs Dominykas. Kur? Ko nematom? Pievoj, kitoj upelio pusėje skraido du maži balti arkliukai. Vardan gandro, Dominikai, gal tau vaidenasi, tengi renkasi vakarinis rūkas. Niekad negirdėjau, kad rūkas juoktųsi, sumurmėjo Dominykas, pėdindamas toliau. Prie upelio jau laukė įsiskaudinusi Gabutė. Dominikai, tu visada draugus pamiškei pameti? Nesuprantu, sumirksėjo arklys. Apie ką tu? Nudirbau tau nuo nugaros tiesiai dilgelės, o tu nestaptelėjai. Vargšelė net apsiašarojo. Atleisk, nepastebėjau, susigėdo Dominykas. Nepastebėjo jis, pasižiūrėk, mano šonai tarsi nusvilinti ir išberti kaip kokios rupūžės. Tuoj papūsiu, sutriko Dominykas, kaip mat šonai atauš. Pūsk, pūsk, karčia ašarą nurijo Gabutė. Dabar čia, dabar odegon, dabar kitą šoną, patys tai prisirijo, kitiems nieko net nešė. Nebeskauda? Labai tau rūpi, skauda, kam ar neskauda, o jei mane gandras Alfonsas būtų surei... Murmėjo arklys. Nepyk, Gabutė. Nori, sukursiu tau ditirambą. Dar pažiūrėsim, koks tas tavo ditirambas. Dominykas atsikvėpė ir išpiškino. Gabutė didi, karžygė, jei neprilyksta ne viena varlė, nuo arklio jį nušokti moka, jos nepriplotum net su kuoka. O, gal ir neblogai, atlyžo Gabutė. Tik tą vietą pakeis, kur su kuoka, nesu kokia kuoktelėjusi. Tučtojau, krestelėjo karčius Dominykas ir sueiliavo iš naujo. Gabutė didi, karžygė, jei neprilygs ne viena varlė, nuo arklio jį nušokti moka, nesistipri, be to gudroka. Nesąmonė, pasipiktino kitos varlės. Anokšė didvyriškumas nudirbti nuo arklio, mes visos taip galim. Ir įsižeidusios viena paskui kitą pliumt į vandenį sušoko. Nepykit, sueiliuosiu ir jums, suglumo Dominykas ir jau ketino kurti dar vieną ditirambą, bet staiga... Kas čia po galais? Galvelė vėl ėmė suktis it koks svaigus virpetas. Kojos sulinko, vargšas suklupo ir parpuolė upės sūkurin. To betrūko, sušnibždėjo nešamas srovės. Ar tik nepalpau? Iš po lelijos lapo galvas iškišo dramblota Nataša ir Makabrelė ir ėmė klykti. Vardan šamo, jis be amo, greičiau plaukite čia, po 100 sliekų Dominykas skęsta. Suplaukė visas pulkas žaliaakių, stvėrė viena už uodegos, kita už karčių, trečia už ausų, vargais negalais bičiulį lygi kranto nuplukdė ir jo galvą ant smėlio padėjo. Drablota tuoj atnešė pavostyt gaivių pakrantės mėto, kitos irgi stengėsi kaip išmanydamus. Ir per žandus arkliui plėkšnojo, ir dirbtinį kvėpavimą darė, ir pypė kyvykė nesavais balsais. Dominykas nuskendo, jis negyvas, kaip mane gyvą matai. Išgirdę šiuos žodžius, Dominykas pramerkė vieną akį ir sumurmėjo. Kas negyvas? Kur negyvas? Dominikai, vardan galo, kas tau? Aplink tysantį milžiną straksėjo pakraupusios varlės. Ko toks išbalęs? Nieko, jau geriau, ramino draugės Dominykas, lipdamas į krantą. Paslydau ir netyčia įvirtau. Ačiū už pagalbą, nebijokit, nesu dar visiškai nukvakęs. Na ir išgazdinai tu mus. Reikia atsigerti, nutarė Dominykas išsiropštęs ant kranto. Palenkė galvą ir ėmė srėbti vandenį. Gėrė ilgai, tarsi būtų negėręs savaitę ar 2. Ir staiga prisiminė, kad panašiai ir buvo, juk jis visą dieną nešiojo vandenį geibstančiai ir alpstančiai rugiagėliai, o save užmiršo. Neišplempk viso upelio, bandė juokauti varlės vos nevos atsipaipalėjusios nuo ką tik patirto išgąsčio. Nesibaiminkit, paliksiu ir jums, šyptelėjo arklys, jausdamas, kad jėgos pamažu grįžta į paliegusi jo kūną. Viskas, jau atsigavau, keliauju pas rugiagėlę, iki ryt. Iki. Staiga Dominykas
Prisiminė, kad jo mylimoji irgi buvo parašiusi gurkšnelio vandens prieš miegą. Prisrėbė burną vandens, šį kartą atsargiai, kad vėl neįgriūtų srovėn, ir nukinkavo ąžuolo link. Ėjo ir nelinksmai sau mąstė. Ir kasgi čia vyksta? Vos nenuskendau upelį nikritęs, nejau tapau visišką gvėrą? O gal susirgau? Kuo ilgiau Dominykas mąstė, tuo labiau jo mintis tirštėjo ir juodėjo. Tarsi koks pelkinis pristoja šnibždėtų į jausį. Ir ko tau pastaro gegėlė, kas iš tokio mylimojo, nieko gero. Keliausiu dar sykį Afrikon, pas begemotą Nikodemą, mąstė suvargelis. Galbūt jis mane ir vėl pagirdys tuo savo stebuklingus spindulėliu. Tai bemintidamas nužirgliojo prie rugiagalės ir rado ją miegančią. Priklaupęs ant priekinių kojų palaistė gėlelę ir sušnibždėjo. Saldžių sapnų, brangioji. O tu? Netikėtai akis pramerkė mėlynžiedė. Nemiegosi dar? Dar truputėlį ne. Atsistojo Dominykas, atsirėmė į ąžuolą ir nužvelgė ūkanotą bekraštę pievą. Tykiai raminamai svirpė slapukų svirplių orkestrėlis. Raudoni saulės gaisai nudažė dangų kraujo spalva. Dominikai, padainuok ką nors. Vėl pasigirdo ir gegėlės balsas. Niekaip negaliu užmigti. Tuoj pat užmerk žiedą ir klausykis. Ir ėmė Dominykas niuniuoti lopšinę, kurią kadaise sueiliavo savo mėlynžiedei mylimai. Mik užmig gražioji mano, tavo sapną rūkas gano, o po rūko aš ganausi, spoksau, tiepsau ir klausausi. Kad tavęs kas neužpultų ir varlyčių neprikultų, jei užmintų kas ant žiedo, nebarasčiau niekur vietos. Mik užmig gražioji mano, nuo audrų ir uragano tave saugo Dominykas, jis stiprus kaip baravykas. Klausydamas iš šios lopšinės, rugiagėlė įmigo kuo kiečiausiai. Tik arklio miegas neėmė. Pakirmėjęs tas tavo baravykas, nusijuokė iš savęs Dominykas. Ką tik vos nenuskendo upelėje iki kelių. Ir staiga Dominykui tik topt galvon, kad sudėtingiausiose gyvenimo situacijose jam nekartą yra pagelbėjusios jo draugės žvaigždės. To jau patekės naktinės mano sesės, paprašysiu patarimo. Saulė nugrimzdo į rausvus debesų patalus, rugiagėlė saldžiai miegojo, tolumoje plyšavo naktibalda lakštingala, o arklys Dominykas rymojo prie ąžuolo laukdamas patekančių žvaigždžių. O jeigu apsinuodijau, vis nedavė ramybės mintis. Galbūt koks nors asilas upelio vandenin supylė statinę trąšų, jau yra tai buvę, tada išgaišo daugybę žuvų, varlių ir karkvabalių. Kojos virpėjo, pykino, širdis trankėsi kaip išbadėjęs genys. Akise tavaravo. Pamažu rausvi debesis prasisklaidė ir tamsėjančiame danguje sužibo žvaigždės. Sveikas, Dominikai, ko toks susirūpinęs? Sutelindžiavo dangaus varpeliai. Vėl rugiagėlei kas nors? Ne, rugiagėlė sveika, nenuvytusi, visą dieną laiščiau. Tai ko toks sunerimęs? Neatstojo žvaigždės. Mielosios dangaus sesės, atsiduso arklys. Pasakyčiau, jeigu žinočiau. Pervargau, matyt. Žvaigždės nukreipė į Dominiką savo skaisčius spindulius, peršvietė nuo galvos iki kojų ir ėmė spėlioti, šnibždėdamos viena kitai į ausį. Gal saulės smūgis, o gal mėnulio, o gal koks briedis įspyrė? Ar jūs šaipotės? Suprunkštė Dominikas, nugirdė žvaigždžių šnabždėsius. Kuo čia dėtas briedis? Jo jau seniausiai nebuvau sutikęs. Nesišaipom, tik bandome suprasti, kasgi tau. Ar jau supratot? Beveik. Tai pasakykite ir man, tik netylėkite, aš pasiruošęs išgirsti net ir baisiausią naujieną. Susijaudino arklys. Gal aš sergu, paaiškinkit, kur dingo mano arkliška jėga, anksčiau neturėdavau jos kurdėti, o dabar vos kojas pavilko. Žvaigždelės nieko neatsakė, tik suko šonan žibančias akis. Dominykui pasidarė visiškai nejauku. Reiškia tiesiai šviesiai, aš mirsiu? Visi kada nors mirsim, sumirksėjo žvaigždelės. O kada tai vyks? Tikslaus laiko niekas nežino, netgi mes. Norim, broleli, dabar tau reikėtų pamiegoti, iš tiesų esi labai pavargęs. Lengva jums pasakyti, norėmk užmėg, atsiduso arklys. Neima miegas, kad jį kur. Mes tau padėsim. Tuoj pasigirdo švelnus kosminis žvaigždžių niuniavimas, lydimas tolimo ir skaidraus varpelių skambesio. Įkvėpki mus kaip ugnį, iškvėpki mus kaip garą, bus gera, kai baisu, ir kai gera, kai negera.
Nuprausim tave švelnų lašelyje vandens, dar imsi prisikelsi po mėlyno rudens. Ir imsi prisikėlęs rugiagėlės ieškot, surasi ją papievi, galėsi pabučiuot. Užmerk akis, žirgelį, pavirski drugeliu, jau laikas tamstai skristi šio sapno laiveliu. Dominykas klausėsi jų dainos, tarsi kokio upelio čiurlenimo. Ir ne pats nepajuto, kaip ėmė ir užmigo. Ir susapnavo rūką, kuris atplaukė prie pat jo lyg didžiulis debesų laivas. Dominykas vėl pasijunta stiprus. Pašoka vos neligi ąžuolo viršūnės. Įkrenta į tą pūrų debesį ir prasmenga kone iki ausų. Ir prunkščia, krykščia, juokisi. Oi, aš toks lengvas, man nieko nebeskauda, aš sveikas. O laivas ima kilti aukštyn, virš ąžuolo, virš pievos. Kyla Dominykas į padangės, plaukia tuo debesų laivu žandus išpūtęs ir spokso į tolstančią žemę. Įdomu, kur šis laivelis mane nuplukdys. Vos tik pakilus virš medžių viršūnių prasideda keisčiausi regėjimai. Pirmiausia, žemė subanguoja ir ima tirpti vandenį. Tirpsta, kol lieka vien didžiulis bekraštis vandenynas. Paskui vanduo plyksteli, užsiliepsnoja ir netrukus po Dominiku ima prusloti žaižaruojančių ugnių jūrą. Tuo iš kažkur atskrieja švelnus vėjas. Jis susirango Dominiko laive ir tyliai šnara, niuniuoja lopšinę, tokia pat kaip kadaise dainuodavo močiutė Domicelė. Miega lapės ir barsukai, ir maži stirniukai, ir sapnuoja savo sapnus, kas raudonus, kas žalius. Žalias sapnas tai varlės, mėlynas raugių gėlės, rausvas sapnas boružėlės, juodas voro, gelsvas pienės. Dominiko sapnas baltas, anei šiltas, anei šaltas. Viršum jūros jį skraidina, vėjas migdo ir svaigina. Ir regi Dominikas, kaip ugninė jūra akimirksniu nurimsta, ją užgesina ir ištirpdo ši švelni migdanti vėjo lopšinė. Staiga Dominikoje aplink galvą kažin kas ima mirksėti, spraksėti. Štai šien, tai ten, kas tai? Ogi šimtai žybsenčių jonvabalių. Tačiau ir šis nuostabus vaizdas netrukus ima blėsti. Jonvabaliai terpsta į žvaigždutės ankstų rytą, bet dar ne rytas. Dangų nušviečia milžiniška mėnulio pilnatis. Tokios didelės Dominikas nėra regėjęs. Bet mėnuo irgi ilgai neužsibūna. Jis nusileidžia ir vietoj jo pateka saulė. Jie artėja, Dominikas net prisimerkia pakentas šio vaiskaus švytėjimo. Atsimerkęs mato į saulę nusidriekusi taką. Ir atskrenda juo mažas spindintis jonvabalis. Priskridęs kybo ore prie pat arklio nosies ir moja sparneliu. Sek paskui mane. Kur sekti? Tavęs ten visi jau labai pasilgo. Kas tie visi? Tūkstančiai tavo brolių, tūkstančiai baltųjų arklių, balti kaip pienas. Bet aš neturiu brolių. Turi, tik esi juos pamiršęs, argi negirdėjų žvengimo? Įsiklauso Dominikas į kosminę tylą. Išties girdi, kad tolumoje, pačiame tako gale žvengia didžiausia kaimenė jo pasilgusių žirgų. Dominikai, au, kiekgi galima tavęs laukti? Džiaugsmingai suplaka arklio širdis. Avų, aš tuoj! Au, paskubėk, čia tokios puikios rasotos pievos! Supranta Dominikas, kad reiktų lėkti paskui jonvabalį į tas vaiskiasias pievas šlamančias anapus, bet akimirksnį prisimena rugiagėlę, savo gimtąją pievą ir stepteli. Ne, aš negaliu ten eiti, neturiu laiko. Kitą kartą. O tai kodėl kitą? Nustemba jonvabalis. Matai, jonvabalį, atleiskit, koks tamstas vardas? Jonas, koksgi dar? Matai, Jonai, rytoj regi žemėje bus labai karšta. Na ir kas? Privalau palaistyti rugiagėlę. Pažada, ryt bus lietaus. Mirktelis spindintis taškelis vardu Jonas. Jis ir palaistys tavo rugiagėlę. Eikš paskui mane, čia tau vis tiek nebėra ką veikti. Ir nuzvimbė tuo pat taku, kuriuo ir atskrido. It kokia gintarinė žiežė ir balakstanti šviesos greičiu. Jokio garso, jokio vėjelio dvelktelėjimo. Bet Dominikas užsispyręs, neseka jonvabalį iš paskos. Ir sugalvok tu man, čia tau nebėra ką veikti. Netgi pykteli. Vėl kažkokie pelikano monai. Ką visą tai reiškia? Ei, ar čia yra kas nors? Ar galite paaiškinti, kas čia vyksta? Pasakos tęsinys kitą dieną tuo pačiu metu.